rungtynėje Utenos ekipos ir jis pakeis vilčių nepateisinusi Konorą Barkfildą, na, kurio meistriškumas buvo kovoja penkis kamuolius. Tai koks Tovio Bičkauskio išradingas Antoni Irlandas. Delfas ir blokuoja jo metimą. Fantastiškai moka dirbti su jaunimu. Čia klysta svečiai. Oi, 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 Martinui Gebenui nepavyksta baigti atakos dėjimu, bet lieka su Gebenu, susikeitė ginamaisiai šeimininkai ir Ignas Vaitkus išnaudoja. Šikšnis Zacharovas suklupo Udras ir tuo pasinaudoja Aleksandras Zacharovas. Išveda į priekį. Praėmė kelnie, kiek geriau žaidžia šeimininkai, Zacharovas. Bičkauskis gražina kamuolį Hamiltonui. Du prieš du ir Čepukaitis. Hamiltonas dabar žaidėjo pozicijoje. Bičkauskis pasislenka į atakuojančio gynėjo vietą. Vėl maitinamas kamuoliai. Kas nurodymas, esi laisvas, reikia atakuoti. Čepukaitis. Šeši jo taškai iš eilės. Vėl reikia ginti svečiams. Bičkauskis netaikliai. Hamiltonui čoka kamuolys, na ir kokie sutrikę atrodo Šiaulių krepšininkai. Niekas nestabdė Alekso Hamiltono, jam atsivėrė laisvas koridorius. Ir Juventus saugo kamuolį, suranda laisvą Bičkauskį ir pagaliau. Sekasi kitoms komandoms. Hamiltonas. Vaitkus ir jo saldainiukas Šarūnui Beniušiui. 6 sekundės. Čepukaičio užtvara 2 prieš 2. Ir Guščikas. Negali visą jėgą rungtyniauti toliau Zacharovas ir tritaškis. Gebeno užtvara Bičkauskiui. 3 taškai. Dovis Bičkauskis. Beriška Šikšnius. Ankevičius blokuoja jo metimą, bet kas iš to? Juventus išplėšė pergalę.